Nu ką, ponios ir ponai, ir mes esame vėl gyvame eteryje. Labas vakaras. Su jumis sveikinasi Mantas Maitės, šalia manęs sėdi Daina Bogdanienė ir mes vėl sveikiname su jumis iš tiesioginės transliacijos, kaip prisijaukinti Norvegiją. Ladies and gentlemen, šiandien yra 5. mūsų webinaro dalis ir jos pavadinimas yra Norvegijos ugdymo sistema ir kokie kultūriniai nesusipratimai čia gali kilti. Ir žinokit, šiandien yra tikrai labai aktuali tema, nes būtent kalbėsime apie Norvegijos ugdymo sistemą ir paliesim tokius klausimus kaip: ar vaikai turi tik pareigas ar teisės, ar tikrai norvegiška mokykla yra palaida bala be jokių reikalavimų. Iškelsim klausimą, kodėl imigrantams atrodo, kad vaikai nieko nesimoko ir pagalėsim, ar tai yra tiesa. Jei nėra reikalavimų, kur išmokti disciplinos, ar dėl to norvegiškas jaunimas atrodo išlepęs, ar auklėjimas Norvegijoje yra per minkštas, kokie yra pavojai imigrantų vaikams, kaip jaustis tarp dviejų kultūrų namie ir mokykloje. Būtent šias temas šiandien mes ir paskalbėsim su Daina Bogdanienė. Labas, Daina. Labas vakaras, Mantai, ir visiems, kurie žiūri. Gal kas nors jau žiūri? Jo, parašykit kažkokį komentarą, pasisveikinkit. Va, jau turim pirmąjį komentarą. Paulius Žirgždinis sako, sveiki, sveiki. Parašykit miestą, iš kokio miesto mus stebit, mums yra labai įdomu sužinoti. Parašykit, ar tai Oslas, ar tai Bergenas, kiti miestai. Nu, Daina, nuo mūsų paskutinės transliacijos praėjo 2 savaitės laiko. Kas gero atsitiko pas tave per tas 2 savaitės, papasakok? Gero? Nežinau. Žodžiu, viskas gerai, nieko naujo. Tai sako, kai jokių pasikeitimų, tai yra viskas gerai. Dabartiniam pasaulyje, man atrodo, čia yra retenybė, kai nieko naujo. Atsimeni tos laikus, kai žinios baigdavosi kažkokie reportažai ir žinia baigėsi naujiena iš Berlyno, nes Berlyno zoologijos sode gimė panda. Tai čia buvo labai pačios geriausios naujienos. Geras. Tai va, turim Paulių iš Olesundo, turim Viktoriją Paulaitę iš Friojos. Taip kad aš noriu gal turbūt dar kartelį pakartoti tą pačią tiesą, kur kartuoju jums visą laiką. Šitas webinaras yra skirtas būtent jums, todėl prisidėkit prie mūsų turinio, komentuokit jį, parašykit savo minčių, prisidėkit, paspauskit laiką kažkokį, tai pašėrinkit, nes informacija tikrai naudinga, mes skaitom jūsų komentarus. Jeigu parašysit tiesioginį eterio metu, kaip tai padarė Neringa Krasauskienė iš Oslo, mes jums atsakysim, o jeigu parašysite per pakartojimą, mes galėsim paspausti laiką arba galbūt atsakyti į komentarą raštu. Nu ką, Daina, einam turbūt prie įdomios temos, ne? Taip. Man atrodo, paleidžiam jo. Gerai. Viskas mums čia būtų tikrai labai įdomu, nes labai aktuali šita tema visiems, nes mes savo vaikus tikrai labai mylim ir norime, kad kuo geriau jiems čia sektųsi ir kartais projektuojam savo svajonės į savo vaikus ir mes atvažiuojame į Norvegiją, aišku, čia labai puikia šalis, bet aišku, kiekvienas turi patirčių įvairių apie švietimą ir aš norėčiau, kad jūs ir parašytumėt komentarus. Dar ką noriu paminėti, kad mes šitą webinarų ciklą darome ne tam, kad kritikuotume, rastume, ką čia kritikuoti, bet kad suprastume, kur mes gyvename ir kad galėtume kuo geriau prisitaikyti. Tai mes žinome, kad Norvegijoje yra labai palanki šeimos politika, kad yra darželiai remiami, tai yra jie nebrangiai kainuoja, švietimas yra nemokamas, aukštasis mokslas nemokamas, žinome, kad labai mažai šalių pasaulyje turi nemokamą aukštąjį mokslą. Tačiau imigrantai vis tiek kritikuoja ir išgirstame kritiką ir nerimastavimą, ko čia mūsų tie vaikai išmoks, nes čia yra per mažai kaip ir reikalavimų vaikam. Tai vat pakalbėsim apie tai, kodėl tokia yra kultūra Norvegijoje ugdymo, kas ją lemia ir kaip nesusipykti su šita sistema. Tai vaisas. Vaikas yra savarankiška asmenybė. Čia vada šiandien aš šitą parašiau, tai dėl to klaidą palikau. Todėl, kad koks pagrindinis skirtumas tarp lietuvių ir norvegų suvokimo yra tas, kad Lietuvoje vaikas yra šeima atsakinga už tą vaiką. O Norvegijoje vaikų yra didžiulė pagarba, kaip jau atskirai asmenybė. Čia yra daugiau individualistinė kultūra, mes žinome. Tai nuo ko prasideda vaiko ugdymas? Pirmiausiai nuo darželio ir kaip mes žinome, jau kalbėjome apie vertybės. Vertybės susikuria šeimoje ir taip pat visoje aplinkoje. Tai vaikas eina į darželį ir tenai mokosi norvegiškų vertybių. Ir tenais jisai darosi tuo, kuo jisai bus ateityje. Tai Norvegijoje yra pagarba vaikui nuo mažų dienų.
Ir darželėje, vat mane labai irgi iki šiol dar stebina, nežinau, kaip tu man tai gal pakomentuosi irgi, kad su vaikais yra labai terliojamasi, jiem yra leidžiama daug kas, jie ten iki kokių ten 5-6 metų eina su sauskelnėm dar, kiek aš mačiau kartais, gali rengtis rūbus, kokius jie nori, ten 2 metų vaikas, batus atvirkščius apsiauna ir neužsiriša raištelių ir taip toliau. Ir mane tas stebina, nes man atrodydavo, kad tu turi pasakyti, tu, žodžiu, taip daryk, kaip aš tau sakau. Na ir darželį irgi yra, taip sakyčiau, labai daug leidžiama ir kažkaip tai jie gali būti išsitepę, mes dar apie tai dar pakalbėsim. Bet aš žinau, kad Norvegijoje yra pagrindiniai įgūdžiai darželėje, tai socialiniai ugdomi. Ir nenori, kad čia būtų geriausias tas vaikas ir kažką tai labai išmoktų dainuoti ir kažką daryti geriau negu kiti. Vaikai mokomi bendradarbiauti, laukti savo eilės. Atsimeni man, tai tu sakei, kad ten vaikas spurda ir nori kelia ranką ir jisai nori pirmas būti, bet jam neleidžia. Ir vat tokie ramesni vaikai jie yra skatinami, o judresni vaikai kaip tik yra slopinami, todėl kad yra jie mokomi prisitaikyti grupėje. Tai laikoma disciplinos pagrindu, bet visa tai diegiama per vidinę atsakomybę. Norima, kad vaikas suprastų. Na tai vat, ir pasaulio sistemos, mes žinome, yra labai įvairios, nes vienose šalyse yra labai daug griežtesnis auklėjimas, o vat Norvegijoje yra jisai ganėtinai minkštas. Mes kalbėjome apie minkštą managementą darbe, tai čia lygiai tas pats. Įsiterpsiu, papasakosiu vieną tokį pavyzdį. Kai nesenai buvau atvažiavęs į šalį ir norėjau išmokti kalbą, yra Raudonasis kryžius organizuoja Sprokas vadinasi, tai žodžiu, savanoriai iš Raudonasis kryžius surenka žmonės ir žodžiu, jie tarpusavį kalbasi ir taip lavina norvegų kalbą. Tarp kitko, jeigu norit, pasižiūrėkit, Daišmano bibliotekose nemokamai labai daug kas renkasi, taip kad labai naudingas dalykas. Ir kiekvieną kartą būna vis skirtingi mokytojai, nereikia prisirišti prie mokytojų, nes tai yra savanoriškas darbas. Ir dažnai būna norvegai ir vieną kartą pasitaikė pakistanietis, man atrodo, ar kažkas iš Bangladešo, gal iš Pakistano, čia ilgą laiką gyvena Norvegijai, ir moko norvegų kalbą. Tai norvegai taip su mumis suaugusiais, taip satkinasi, žinai, taip, o šaunuolis čia, du er veldig flink, pasakoja, ir atėjo eilė pakistaniečių mokinti, ir jisai be jokių skrupulų. You are stupid, you are smart, you are good, you are bad. Iš karto, juoda balta. Tai taip labai skirtingos kultūros. Jo, labai geras pavyzdys iš tikrųjų. Nereikia net, žodžiu, mokyklos ar darželio, bet saugusių kažkokioj tai aplinkoje pasimato toksai visai kita kultūra. Tai ką dar noriu pasakyti, kad labai dažnai irgi susilaukiu tokių nusistebėjimų iš imigrantų, kad kodėl vaikams leidžiama būti purviniems, kad kodėl jie visą laiką lauke praleidžia, kad auklėtojo kodėl nežiūri, žodžiu, auklėtojams nedėmesingos, nes leidžia jam tokiem būti. Tačiau pagal norvegišką filosofiją tai nereiškia, kad jeigu vaikas susitepęs, tai jisai kad neprižiūrimas. Jis yra vaikas ir jisai gali ten, jam yra gal smagu būti lauke, teptis, po balas braidžioti ir ten voliotis ir taip toliau. Svarbiausia yra, kad jisai būtų pamaitintas, tinkamai aprengtas ir saugus. Ir mes turime tą sumuštino filosofiją, matpakę, ar ne? Aš savo grupėje gyvenu Norvegijoje, buvau įdėjus tokį klausimą, ar jūs dar nešatės matpakę į darželį ar mokyklą. Ir žinokit, labai mane nustebino atsakymai, nes jie buvo labai skirtingi. Tai aš supratau, kad labai skirtingose savivaldybėse, tai yra komuno, skirtingi vaikų darželiai, arba jie privatus, arba jie ten kažkokie, ir ten reikia primokėti, kitur nereikia primokėti. Vieni darželiai kelis kartus per savaitę. Tik tai tą matpakę, tai yra tas karštas maistas, o šiaip reikia nešti, žodžiu, ir tas yra labai skirtinga.
Bet imigrantai labai stebisi to sumuštinio, nes jiems atrodo visą dieną vaikas turi būti išbūti, nevalgę, tai nesąmonė. Tu pamatytum, kokius aš savo vaikam pirmą dieną padariau vaikų darželį sumuštinius. Tai ten turėjo įeiti ir pusryčiai, pietus, vakarienė ir viskas, ir pavakariai. Tai ten po to, kai jie parėjo iš darželio po tokio sumuštinio, tai jie sakė, mama, niekada tokio nedaryk daugiau, nes iš karto išsiskyrė baisiausiai, nes ten buvo didžiausias paketas maisto. Aš labai bijojau, kad vaikai mano bus alkani. Na vat, tai netgi yra tokie tyrimai mokslininkų padaryti, kai jie kalba apie matpakę fatidom, tai yra sumuštinio skurdą, kad matpakė vienų vaikų būna labai geras, gal su avokadais, lašišom ir taip toliau, o kitų labai skurdus ir vaikai dėl to labai pergyvena. Tai vat netgi tas sumuštinis gali, žodžiu, yra didelė grėsmė, kad bus nelygybė mokyklų ir taip toliau. Tai mes turim žinot, kad sumuštinis jų manimų, jų kultūra yra tikrai pilnavertis maistas ir vaikai galbūt turėtų neštis vienodus sumuštinius ar panašius, kad nebūtų nelygybės. Ir mane toj mano apklausėlėje, gyvenu Norvegijoje, irgi labai nustebino, kad mamos kai kurios pasisakė, kad jos neša netgi ir sriubą. Ir tą sriubą jų vaikam pašildo. Tai čia yra labai naujas dalykas ir labai gerai, mane labai pradžiugino, nes galvoju, kad labai gerai, kad jau atsižvelgia į kultūrinius skirtumus, nes maistas irgi yra kultūra ir vaikai, žodžiu, imigrantai, jeigu jų tėvai tiki, kad jiem privalomas yra karštas maistas, darželis į tai atsižvelgia. Taigi tas yra labai gerai. Na ir vat, dėl to darželio ir to apranga ten neturi būti labai kokia nors iškilminga, kai rytmetėliai, pavyzdžiui, mane irgi nustebino, aš savo vaikus pirmą kartą išpuošiau tą rytmetėlį, kažkokį kalėdinį, o atėjo kiti išduopti keliai, tais pačiais ten kleckuotais rūbais ir taip toliau. Tai bet nuo to vaikų darželio ir po to vat, viskas tas eina, tos vertybės, būk paprastas, neišsiskirk ir taip toliau per visą gyvenimą. Ar tu turi kokį komentarą? Ne, aš dėl tų matpakės, tai mums irgi labai keista buvo, kai mes, matai, mano mama dirba jau... Aš paimsiu būna savo, nes ten... Žinoma, aš galiu kaip tik papasakoti, aš kilęs iš šeimos, kur mama mano visą gyvenimą dirba darželio auklėtoja ir mums yra įprasta, aš tą pats matydavau ir jausdavau savo šeimoje, kai mama iš darbo grįždavo, tai visą laiką, kiekvieną dieną būdavo trys maitinimai, pusryčiai, pietus, vakarienė ir per pietus arba per pavakarius arbatos buvo duodama. Ir tiek ir mums labai didelis klausimas buvo, tiek ir mūsų mamai, pavyzdžiui, tėvam, kaip Norvegijoje, mūsų darželį vieną kartą tik per savaitę duoda maistą. Bet kai pasižiūri į vaikus, kai pasižiūri į jų tėvus, jie yra sveiki, gal net ir sakyčiau, taip sąlyginai sveikesni už gal lietuvius, gal bendrai pavadinkim tą Pabaltijos šalis, jie sportuoja, jie yra sveiki, jie yra užsigrūdinę, tai galbūt ne čia yra raktas į sveikatą ir sėkmę, o čia tiesiog skirtingos kultūros, skirtingos filosofijos ir skirtingas požiūris į maistą. Taip. Parašykit komentaruose, mes kažkaip jaučiamės labai vieniši, pabendraukit biškį su mumis, biškį pakelkite. Jie virškinimo lygomis serga labai smarkiai norvegai, tai gali būti, jo, čia yra jau įrodyta, kad pas juos yra šitų lygų perteklius. Na tai ką, važiuojam toliau. Tai dabar, jeigu mes galvojam, kad jeigu vaikų nieks ten labai jų neauklėja per daug ir jiem leidžiama būti savimi, kaip sakant, nuo darželio jau, tai kaip vaikas gali išmokti disciplinos. Norvegijoje yra vaikam brukamas arba sakomas toks įsitikinimas, kad jei mo ingenting, tai reiškia arba du mo ingenting, tu nieko neprivalai. O Lietuvoje visą laiką mes auklėjom per tą KGB, kaip aš pavadinau, kaltė, gėda, baimė, ką psichologai sako, kad tai yra parazitiniai jausmai, kurie paskui labai trukdo žmogui gyventi ir būti laisvam ir turėti pasitikėjimą savimi ir taip toliau. Tai mes turime du požiūrius, tokius kraštutinius, tas tradicinis, ir mūsų galbūt labiau linkęs į tradicinį požiūrį, tai auklėjama per baimę ir bausmes,
daryk, nes tėvas geriau žino arba motina ir tai pasakiau ir daryk ir viskas. Ir išorinė kontrolė, vaikas tiesiog turi paklusti. O Norvegijoje atsakomybė ir supratimas vaikui turi būti paaiškinta, kaip mano sūnus man aiškino, tu turi atsitūpti, jau žinai, kad aš atsitūpčiau, tai čia man sunku yra. Sako, tu turi atsitūpti ir mano vaikam va taip išaiškinti pritūpusi. Kad jo, nes tu turi nueiti jo lygį. Suprasti, kad vaikas turi suprasti, kodėl tai svarbu ir išugdyti vaiko vidinę savikontrolę. Tai aš sakyčiau, man tokiai užkietėjusiai lietuviai, tai atrodė truputį keista, nors aš vaikus auklėjau labai švelniai ir tikrai jokių bausmių ir taip toliau, bet man atrodydavo vis tiek, kad tu negali leistis iki to vaiko lygio, kodėl jisai turi norėti išmokti, ką tu ten darai ir norėti kažkaip tai prilygti tiem suaugusiam, o labai dažnai Norvegijoje matau tokį kitą dalyką, kad suaugusiai leidžiasi į vaiko lygį. Tai ir tada, kadangi tu negalėjom pasakyti nieko, kas negerai, tai nekritikuoti turi. O kaip išmokai disciplinos tada? Atsimenu pavyzdį. Du dalykai. Pirmas komentaras apie discipliną. Pas mus vaikai yra labai geri, aš turiu labai gerą žmoną, turiu labai gerus vaikus. Vienintelis dalykas, kas darželį šiek tiek liūna, tai yra, kad mūsų vyresnysis vaikas buvo momentas, kai nenorėjo sėdėti kartu prie stalo. Jisai pavalgydavo, atsisėsdavo ir atsistodavo ir išeidavo. Tai žodžiu, labai griežtai į tą dalyką mūsų darželėje žiūrėdavo, kad vaikas turi su visais kartu sėdėti prie stalo, nesvarbu, pavalgė, nepavalgė, šitą turi, žodžiu, išsėdėti iki pat galo ir viskas. Tas susitvarkė ir viskas normaliai. Bet norėjau papasakoti apie skirtingus požiūrius. Tu papasakoji nusileisti iki vaiko lygio ir šiek tiek su autoritetu bendrauti į vaiką. Priparkau mašiną prie Remo Tuzen, čia prieš porą žiemų ir matau žiema, sniego daug, bet jau po truputį ledas atitirpinėja ant šaligatvio, pribarstyta akmenukų yra. Ir tėtis, vaikas savo iš darželio vedasi, vaikas šiek tiek iš paskos eina, tėtis per šaligatvį eina ir man labai gerai matosi. Ir vaikas sustoja, tėtis atsisuka jį, vaikas atsiklaupia ant kelio, tėtis žiūri, padeda rankas ant keturių, atsiklaupia, tėtis žiūri ir vaikas tėčiui matot ir man iš šono matot, pradeda asfaltą laižyti taip aiškiai. Ir man suveikė instinktai sėdint mašinai, aš galvoju, sakyk jam kažką daryk, taigi laižo asfaltą. Tiesiog pralaukė, vaikas baigė, pakėlė galvą, einam viskas ir atsistojo ir nuėjo. Ir man čia tokie labai nuo įtampos sproginėjo robotukų tristoriai, kaip kažkas pasakė, tai man irgi taip buvo. Bet čia toks požiūris yra didžiausias, ne? Va čia ir man skųsdavosi lietuvės, kad jis valgo ledą, jis valgo sniegą lauke, žodžiu, auklėtojas žiūri, nieko nedaro. Tai va tą pačią istoriją tu pasakoji. Nes mes tai auklėjam draudimais, dažnai, nežinau, gal dabar pasikeitė, aš Lietuvos sakau, 35 metus jau negyvenau, bet būnugi ten. Tai mes sakome, tave paims policininkas, arba ten sakome, žiūrėk, koks kitas vaikas gražus, mandagus ir taip toliau. Norvegai nieko to nedaro, jie neugdo lyginimusi tokio. Ir tokie gąsdinimai vaiko čia būtų laikomi kaip psichologinis smurtas, sakyčiau, Norvegijoje. Na ir dabar apie tą išlepusį jaunimą irgi turiu pakalbėti, nes daugelis imigrantų galvoja, kad jaunimas čia išlepęs. Iš tikrųjų, 20% jaunuolių, tai yra statistika, yra vadinami utenforskap. Tai yra iškritėliai iš gyvenimo, nei mokosi, nei studijuoja. Na, yra keista tokia tendencija ir kas čia atsitinka. Tai atsipalaiduoja jie labai, todėl kad, kaip sakoma, jau nuo darželio kažkokių teisių gal nelabai įdiegiama, neišmoksta atsakomybės, greitai pasiduoda ir per didelę gerovę, nes mažai realių tokių pasiekmių, nes jaunimas, jeigu jisai nesugeba, tai tada naują šansą jam duoda pradėti iš naujo, eina į navą.
aiškių ribų tokių nėra ir taip toliau. Aš netgi žinau lietuvių moterų, vienišų, kurios dirba per 3 darbus, o jų vaikučiai navina, kurie geriau moka norvegiškai netgi dar. Tai mane tas labai stebina, tai aš patarčiau neužsikabinti ant to navo. Tačiau norvegų tai yra sąmoninga politika, geriau per daug pagalbos negu socialinis žlugimas. Jie taip pasirinko, jie taip darys ir jie taip daro. Nors dabar truputį ima jau kritikuoti šitą sistemą. Na, o jaunimas yra ne tai, kad jisai tingus, bet jisai tikrai yra dabar daug informacijos, yra labai daug ir tokių, čia vadinama, priklausomybių nuo ekranų atsiranda. Vaikas gauna labai daug visko, jisai nori galbūt visko, bet jisai dar, kadangi neišugdė atsakomybės ir gebėjimų, jisai nesugeba. Ir jisai žiūri TikToką, kaip kažkas tai labai gražiai šoka, gal jisai irgi nori, bet jisai negali ir tada jam nukrenta rankos ir jisai nedaro nieko. Apie tai yra kalbama, apie tai yra, reiškia, psichologų kalbama daug, kad vaikai turi tokias psichologinę krizę Norvegijoje. Ir tas yra. Tai to baiminasi ir imigrantai. Na ir toliau apie tą minkštą auklėjimą. Apie tą dalyką, tai man prisiminė labai geras sakinys, kad sunkus laikai sukuria stiprius žmonės sukuria lengvus laikus, lengvi laikai sukuria silpnus žmonės, silpni žmonės sukuria sunkius laikus. Sunkus laikai sukuria... Čia klasikinis, tai nedaug dievė, kad dabar kokie ten tie blogi laikai ateis, kad kažkas susikrės baisiausiai. Visiškai mes to nenorim. Bet Norvegai jau pradėjo tą minkštą savo auklėjimą kritikuoti ir sako, kad sistema nebėra ideali, nes turim atsiminti, kad Norvegijos modelis apsaugo nuo skurdo, bet neišmoko kovoti arba stengtis. Ir jaunimas pasimeta, lieka paauglystė ir iškrinta iš gyvenimo. Tai gerovės valstybės paradoksas ir būtent ką tas sakai, kad kai yra per gerai, būna žmonės silpni, neišmoksta kovoti. Tai mes turime šitą sistemą ir mes dabar turim, žiūrėkim, imigrantus atvykstančius. Ir bet ko dabar kalbėsim apie tai, kaip mums reikėtų elgti šitoje sistemoje. Atvažiuoja vaikas, aišku, šeimos skiriasi, vienos šeimos bando suprasti tą sistemą, o kitos šeimos visiškai ir nebando suprasti. Ir būna šokas ir nuo tų sumuštinių, ir nuo to leidimo viską daryti ir taip toliau. Ir kas tada atsitinka vaikui? Vaikas atsiduria tarp 2 kultūrų. Bet tėvai gali būti, kad apie tai nepagalvoja. Ir vieniem vaikam, reiškia, vieną dalyką sako mokykloje, o kitą dalyką sako namuose. Pavyzdžiui, jeigu dabar įsivaizduokim ne apie lietuvius kalbam, apie iš musulmoniškų valstybių. Sako mergaitėm, kad tu turi patarnauti tėvui, broliui, viską daryti ten, žodžiu, o vyro pareiga tik tai, pavyzdžiui, pinigus uždirbti, o tokia mergaitė nueina į mokyklą ir jai pasako, kad tėvai turi dalintis pareigas, abudu tarpusavį ir taip toliau. Žodžiu, jinai gauna 2 informacijas, visiškai skirtingas, iš mokyklos vienokia, iš savo tėvų kitokia, o tėvai į mokyklą tą net neina ir nebando įsigilinti. Ir tada vaikas neturi realios paramos norvegiškos sistemoje. Ir tėvams ta sistema visai nesuprantama, nes jie net nesigilina. Tai jeigu dar pasigilinus toliau, kas atsitinka, tada tas pasimetimas tarp tų 2, dabar įsivaizduok, vaikas gaunasi kažkokio baisioj krizėj. Visiškas 2 kažkokios kultūrinės logikos, 2 pasauliai, mokykla sako taip, namai sako taip, tai ką man dabar daryti? Jame vidinis konfliktas, ko tikėt? Jisai myli tėvus, bet jisai kartu mato ir tą, reiškia, kad tėvai galbūt yra neteisūs, nes jisai gal nueina pas savo norvegus draugus ir pamato ten irgi, kad yra gyvenimas labai visai neblogas. O jo šeimoje galbūt ir ten daugiau, reiškia, griežtumo yra ir taip toliau. Tai imigrantų šeimos protingos, jeigu būtų, tai tikriausiai bandytų suprasti norvegišką sistemą ir aiškias ribas nustatyti namuose, nes namuose jūs esat kaip ir karalius, bet neperžengti ribų, aišku.
Reikėtų bendradarbiauti su pedagogais, bet dažniausiai nebendradarbiauja, nes nemoka kalbos. Ir svarbiausia, kad nereikia sakyti, jie tokie, jie anokie, ta Norvegija tokia, ta Norvegija ten kažkokia. Tai dabar įsivaizduokit, kaip gyventi vaikui su tokiais, sakysim, tėvų kuriamais Norvegijos baubo paveikslėliais. Vaikui labai tada būna sunku. Tai aš noriu dar paskutinį parodyti, būtent šitą temą. Nežinau, gal tu matei šitą filmą, jisai buvo pastatytas. Ką žmonės pasakys? 2017 metais režisierė yra iš Pakistano ir čia jos istorija yra. Tai va čia yra, jinai pasako apie tai, filme rodoma, kad mergaitė iš Pakistano, kur mergaitės turi būti ten labai suvaržytos ir negali su berniukais draugauti, tačiau norvegiškoje mokykloje yra kitaip. Ir pas ją berniukas įlipa per langą. Nieko jie nedaro tenai, bet tėvas randa pas ją berniuką. Ir ką tėvas ją paauklė, reiškia, jisai išsiunčia į Pakistaną. Ta mergaitė gimusią Norvegijoje ir ėjusią Norvegijoje į mokyklą. Ir kas ten ją ištinka Pakistane ir kaip jai smogia tą realybę pakistanietišką ir kaip jinai ją sukrečia ir kaip jinai, o tėvas ją norėjo paauklėti, matote. Jinai su to tėvu nekalbėjo iki jo mirties, paskutinį kartą pasikalbėjo, kai čia tikra istorija. Čia tikra istorija, ne? Tikra istorija, čia jinai savo istoriją pasako tame filme. Su tėvu pasikalbėjo, kai jisai gulėjo mirties patale ir jinai jam atleido ir pasakė tėvas jai, kad aš negalėjau kitaip, nes visi pakistaniečiai, kurie gyvena aplink mus, jie mus matė ir aš turėjau laikytis tų tradicijų pakistanietiškų, gyvenant Norvegijoje. Tai aišku, gal čia lietuviam nelabai tinka, bet vis tiek čia yra jau didžiausia tokia krizinė situacija, kai tam vaikui tikrai yra labai blogai, nes jisai pasimeta visiškai tarp tų dviejų norvegiškos ir užsienietiškos jo šeimos tradicinės realybės. Tai pažiūrėkit šitą filmą, jeigu rasite kur nors. NRK greičiausiai turėtų turėti tarp savo... Aš nemačiau, kad ten būtų NRK, bet kažkur galima gal jį kažkaip tai gauti. Ta mergaitė nuėjo pas Barney Varney ir tenai apsigyveno. Ta režisierė, kuri po to pasidarė ir apie ką filmas. Tai čia vadinama ta kultūrinė avarija baisi, ir mes tada kalbame apie Norvegiją, kur yra negriežta ugdymo kultūra, kur vaikas yra individas, sprendžia pats, o griežtesnė kultūra šeima žino geriau. Norvegijoje yra pasitikėjimas, kaip žinome, o galbūt ir net ir mūsų kultūroje kontrolė. Aš tave myliu, dėl to tu turi pareiti ant tokią valandą. Kasgi kitas tavim rūpinsis, jeigu ne aš? Kodėl? Norvegijos raidė L. Arba kitaip gausi, žinai. Norvegijoje konflikto vengimas, dėl to stengiamasi viską gražiai susitarti, o konfrontacija, spaudimas Lietuvoje irgi tikrai nevengiama yra šito. Norvegijoje vaikas renkasi pats, reikalauti iš vaiko negalima, o kitose kultūrose ir Lietuvoje vaikas yra šeimos projektas, jeigu jam nepavyks, tai yra gėda visai šeimai, tu darai gėdą mum. Nes mes blogi tėvai tada mums visiems atrodys. Norvegijoje duok laiko, o kitur ir Lietuvoje taip pat yra, kuo greičiau užaugs, tuo daugiau pasieks, ar ne? Atsiminkime, Norvegija, ta indulgence, kur aš sakiau atlaidumo ir griežtumo kultūra, tai Norvegijoje labai skiriasi. Labai atlaidi kultūra, o Lietuvoje yra labai griežti, mes darboholikai, mes save kankinam, mes išvarvėjusiom akim viską iki galo padarysim geriausia, kad nusipirkti geriausias mašinas, automobilius ir visa kita. Ir iš vaikų reikalaujam to paties. O vaikai galbūt jiem norvegiškai labiau patinka. Ar ne? Tai nepamirškime. Ir kitas dabar su kuo susiduria lietuviai ir kiti imigrantai, gabus vaikas Norvegijos mokykloje.
Tai aš pati tą patyriau, papasakosiu savo istoriją. Mano vaikas 19-metis, čia prieš 25 gal metus, mokykloje mane kviečia, jisai taip, žinai, tokiu susirūpinusiu veidu ateina ir pasako, mama, tave kviečia mokytoja. Aš nueinu, mokytoja ten tuo sumuštinio principu, pirmiausiai tavo vaikas labai viskas gabus, viskas gerai, bet yra problema, reiškia, jau iki štai, nesakė problema, bet youth for drink iššūkis, jis labai greitai viską padaro. Tai aš sakau, tai gerai. Super. Jo, bet jisai, tai sakau, tai kas blogai? Sakau, klaidų padaro, kai greit skuba, sakau, tuose užduotyse. Ne, viską gerai jisai išsprendžia, bet dvigubai greičiau negu kiti vaikai ir po to jisai sėdi, žiovauja, nuobodžiauja ir trukdo kitiems. Tai aš sakau, tai duokit daugiau užduočių vaikui. Kitas užduotis, sunkesnės duokit vaikui. Aš jau visai, žinai, susinervinau, galvoju, Dieve, kas čia dabar? Aš pati buvau mokytoja Lietuvoje, pas mane buvo klasė suskirstyti ABC, gabiausi, vidutiniški, silpniausi, dirbom su skirtingom užduotim, tai kodėl čia negalima? Ir niekaip nesupratau, ir jau vos ne konfliktas, ir man atrodo, turi girti mano tą gabų vaiką, klausyk, kas čia yra, kodėl jinai kabinėjasi prie manęs. Tai vat vos neįvyko tada kultūrinė tokia avarija ir taip po to aš supratau yra ganėtina skaudi paplitusi problema su imigrantų vaikais, nes, reiškia, norvegiška sistema orientuota į dėja silpniausią vaiką, į silpnesniųjų įtraukimą, o ne gabiųjų ugdymą. Tai jeigu jūsų vaikas gabus, jūs turite ir taip jau džiaugtis ir nesitikėti iš mokyklos, kad kažkaip tai juos ten garbins ir jiem duos pritaikytą mokymą. Atsiminkim, Norvegijoje vertybė yra kokia? Lygiava. Lygiava, taip. Lygybė. Gabumas kelia nelygybę. Jeigu mes skirsime dėmesį tavo vaikui, kaip tada jausis silpnesnieji? Mes negalime jų palikti už borto. Janteloven atsiminkim. Tu nesi geresnis negu, žodžiu, kiti vaikai. Bet tai gal tas dalykas yra švietimo sistemoje iki tam tikrų amžiaus, nes vis tiek tai pasaulis taigi neveikia, taip visuomenė negali taikytis vien tik prie silpniausiųjų. Visuomenės kaip tik progresas ir visas varomasis variklis yra tie stipresnieji, kurie ir patempia tuos silpnesnius. Jeigu mes taikysim prie silpniausių, tai mes visi judėsim 40 km/h greičiau. Bet jeigu tu gali greičiau važiuoti ir visą progresą greičiau padaryti, man atrodo, visuomenė, tai kaip tik gerai yra. Gal universitetuose, pavyzdžiui, jie taip persiverčia arba mokyklose? Universitetuose gali būti taip, bet po to darbinėje aplinkoje, jeigu tu nueisi į komerciją, tai taip, tu būsi ten, gali būti geriausias ir taip toliau, bet jeigu į valstybinį sektorių, tai tu ten negali būti geriausias. Ten tęsiasi mokyklos politika tokia. Deja, visą tai persikelia į tikrąjį gyvenimą po to ir po to žmonės išmoksta, Norvegijoje mano galva, nepersidirbti, o kai kurie ir iš viso nedirbti. Bet mes dabar kalbam apie mokyklą, tai mes turime suprasti, kad Norvegijoje elito nėra, kad nestigmatizuotų negabių vaikų. Ir klasė pagal juos nėra konkurencinė sistema ar kažkokia tai laukas konkurencinis, kur reikia konkuruoti. Tai ribos yra sistemoje, o ne prieš talentą. Nepriimkite iki tą dėpę šunlį. Nepriimkite, kad čia yra prieš jūsų vaiką, kuris yra toks gabus. Atsiminkit, kad tai yra sistema. Vat tą, už tai, kad Montessori. Montessori, o Reda sako, pas mus buvo taip pat, vaikas taip pat negavo papildomų užduočių ir vis tęsiasi priekaištai, kad trukdo kitiems. Todėl, kad mokykla sako, mes negalime duoti daugiau. Mūsų tokia sistema, nepamirškit. Montessori, man atrodo, yra mokamas ten mokslas. Tai vat Vaida mes turėsime viešinę ir jinai papasakos gal truputį. Jinai irgi Montessori, man atrodo, dirba. Nepamenu, žinok, tiksliai, bet interviu metu papasakos, kur jinai dirba. Jo, o mes emigrantai galvom, praranda laiką mano vaikas, atsiliks, suniveliuos iki vidutinybių mano gabų į vaiką. Taip mes galvojame. Kas iš tikrųjų
gal ir tiesos šiek tiek yra. Bet kaip gerai, Egle, kad tavo dukra gauna papildomai ir netrukdo kitiems. Taip, ten galima kai kur susitarti, bet negalima reikalauti. Nes aš noriu dar priminti, kad yra super mamyčių, kurios pradeda daužyti ir reikalauti ir kažko tai savo gabiam vaikui. Tai tikrai negausit tada. Galima galbūt paprašyti. Pereinu prie kito. Irgi, talento drama. Žodžiu, mes turėjom vieną komentarą anksčiau ir mane aš užsikabinau ant jo, nes aš tą patį esu patyrus ir girdėjus iš savo draugų, kurie mokina muzikos mokykloje. Viena, neatsimenu vardo, parašė, kad nieko negalima išmokinti vaikų, nes negalima iš jų nieko reikalauti. Aš pažinojau irgi vieną žmogų, kuris mokino smuiku groti muzikos mokykloje ir jisai tą patį sakė, ar 1 ar 5 klasė tas pats, jeigu tu kažko reikalausi, tai būsi blogas mokytojas, jie ateina ten tiesiog, kaip sakant, nuobodžiauti ir ilsėtis. Tai vat, o mesgi užaugome su istorijom tokiom ir aš pati atsimenu, kai pianistė atvažiavus buvo į Norvegiją ir jinai ten labai gerai grojo, skynė laurus tarptautiniuose konkursus ir jinai po to pasakot, kaip aš pradėjau groti pianinu, tai dėl to, kad mane 5 metus mušdavo su diržu ir versdavo groti pianinu. Bet kai jau 5 metus pamušė, aš sakant, taip nenorėjau, vaikai žaidžia, kieme šilta, aš taip noriu, mane verčia groti, bet aš po to jau po 5 metų jau man patiko. Žodžiu, atsirado technika ir nebemuždavo, tikriausiai. Jo. Tai va, tai dabar ar diržas ir pianinas ir iš karto pasaulinio lygio pianistas, man atrodo, Mocarto nemušė, bet tokių Mocartų, jisai ten nuo 4 ar nuo 3 grojo tikriausiai, yra nedaug pasaulyje. Tai diržas ir genijus, ir čia labai gera kombinacija. Iš tikrųjų, pagal norvegų, man atrodo, aiškinimus, jie galvoja, kad labai daug žmonių, nepatekusių į statistiką, iš tikrųjų patyrė labai didelės traumas, jeigu juos kažką tai vertė daryti, ir iš jų po to nieko neišėjo. Tai jeigu tėvai įsivaizduoja, kad iš vaiko bus operos solistė ir ten užsako geriausius mokytojus, rengia suknelėm kažkokiom, tai ir pas mus kaimynė tokia buvo Lietuvoje, tai spygaudavo, žodžiu, baisiu balsu ir ten iš karto jau atrodė, žinojau, kad nebus iš jos jokios operos dainininkės, nors po to pasamdė Prudnikovą ir taip toliau, ir žodžiu, nieko nebuvo. Tai kiek tokių yra sužlugdytų gyvenimų iš tikrųjų? Statistika jokia neparodys. Bet iš kitos pusės, tai tie patys suaugę žmonės turi priekaištų tėvam, kodėl leido mesti vieną arba kitą dalyką. Tai čia net nežinau, iš tikrųjų, koks yra geresnis priėjimas. Norvegija turi vieną požiūrį, kitos tautybės kitą požiūrį. Čia negali pasakyti, kad būtent tas geresnis arba tas geresnis, nes ir ten gali nuoskaudų būti. Aš puikiai žinau vieną moterį, kuri grojo pianinu irgi. Ir jinai dabar labai smarkiai gailisi, kad kai jinai pakalbėjo su savo tėvu ir pasakė, kad aš nebenoriu groti pianinu, kad tėtis paklausė jos ir kad sako, nebegrok. Sako, būtum tu man pasakęs groti, aš būčiau grojus ir būčiau, sako, tęsiu groti ir būčiau įgyvendus svajonę. O dabar, sako, gyvenu su svajonė, suaugus moteris, kad norėjau būti pianistė, bet kai atėjo silpnumo momentas, tu man leidai ir nieko neįvyko. Žodžiu, jo, kaltų ieškojimas. Kalti visada, aišku, tėvai, ar tau trauma, ar ten netrauma, ar ne žvaigždė netapai. Čia aš juokauju, aišku. Bet žinokite, mes esam Norvegijoje, tai čia yra kitokia truputį sistema ir mes turime žinoti. Bet aišku, kad meistriškumas yra lygų diskomfortas, nes nepasidaro, kaip sakoma, talento 10%, darbo 90%. Bet taip pat prisiminkime tas visas baises mokyklas baleto, sakysim, Rusijoje, arba yra, kas ten jie, meninė gimnastika Kinijoje, kur ten raitosi gyvatėm žmonės. Taigi, sako, jos ten muša ir rengia visaip tos vaikus, pradeda nuo mažiukų ir jie po to pasaulinės ten pasiekia visokius tikrai jau standartus ir eina į saulės cirkus, žinai, būti didžiuliais artistais, bet ar jie turėjo vaikystę? Tai Norvegija renkasi vaikystę.
Jie įsivaizduoja, kad reikia leisti vaikui būti vaiku ir jisai neturi priverstinai nieko daryti. Nu, po to, aišku, kitas klausimas, kiek ta vaikystė užsitęsia, tai čia jau mes apie tai nekalbėsim. Mes tikrai, Daina, turim 3 komentarus į tą pačią temą, tai aš perskaitysiu. Gerai? Eglė sako, manęs nieks nemušia, grojau smuiku savo noru, bet čia tragedija, jų lygis, negalima girti vaiko, jei akivaizdžiai netam kelyje. Aš per daug gerbiu smuiko grojimą ir pedagogo darbą. Sonata, žinoma dailininkė, Norvegijos dažniausiai visos. Tiesa jo, dėl tų diržų ir griežto mokymo. Visiems žinomas turbūt Aleksandras Rybak taip pat buvo auklėjimas, jis dabar dėl to turi traumų ir iki šiol su Lego žaidžia ir turėjo priklausomybę vaistams. Čia kaip Michael Jackson. Jo. Ir Aistė sako taip, bet kaip jie užaugina talentus, aš jūsų klausiu, sūnus tikrai gabus piešimui, bet nėra kur lavintis ir čia vyksta viskas osle. Aha, aš šito nežinau, bet aš tokias teorijas susirinkau, ką reikėtų daryti tada su tais gabiais ir talentingais vaikais, kaip elgtis. Prašyti diferencijavimo, tai kaip matėme, jau kažkam tai leidžia, Vaida gal papasakos dar labiau apie tai. Žinoti, kad papildomas ugdymas yra ne mokyklos reikalas. Ir taip pat reikia vaikui įkalti galvą, kad jeigu tu esi per gabus, tai nedemonstruok ir ugdyti gabumus už mokyklos ribų. Samdyti mokytojus su savo gabumais, reiškia dirbti su vaiku už mokyklos ribų ir jokių būdų ten nesididžiuoti ir nerodyti, koks tu gabus. Todėl, kad mokykla yra socialiniams įgūdžiams daugiausiai, baziniams ugdyti. O talentai ir gabumai turi būti ne mokyklai, nereikia kelti mokyklai perteklinių reikalavimų. Todėl, kad vaikai, jie kreipia dėmesį tai, kad vaikas kiekvienas mokykloje būtų socialiai apsaugotas. Ir tavo vaikas tas gabus, ir kitas vaikas, tas negabus vaikas. Kad kiekvienas vaikas turi gerai jaustis. Čia yra jų pagrindinis, žodžiu, pageidavimas mokyklai. Jeigu jam bus per didelės užduotis, jisai blogai jausis. Jeigu vienas vaikas gabesnis ir jam rodomas didžiulis dėmesys, kiti vaikai blogai jausis. Tai vat, žinokite, kad vidutinybės, aišku, dažnai išugdomas tokiuose visuomenėse, tačiau jie laikosi įsitikinimo, kad gabumas neturi tapti bausme nei vaikui tam gabiam, nei kitiem vaikam. Na ir tada, reiškia, aš nesakau, kad Norvegija yra nuostabi ideali sistema, tikrai, ir jie patys save kritikuoja. Tai mes imigrantai su kita kultūra, mes turime griežtumą ir atlaidumą derinti, būti labai diplomatiški. Aš garantuoju, kad tie, kurie klausosi šitų laidų ir turi savo minčių ir komentuoja, jie tikrai nori suprasti, kas čia vyksta ir kažkada tai tikrai supras ir išmoks čia gyventi, jeigu mes norime, pasisektų, kad mum ir mūsų vaikam. Tai turi būti auklint vaiką aiškus reikalavimai, bet tačiau vaikas turi būti emociškai saugus, kad reikalavimai nebūtų per briksmą ir muštrą. Jisai emociškai turi likti saugus. Praktika tokia consecutive, kaip čia vadinasi, nuosekli, reguliari, pagarba vaikui ir pastovus darbas turi būti, pasakyti, tu grosi 2 valandas ar ne 2, sakysim, pusę valandos į dieną. Vaikas sakys, aš nenoriu, vaiko emocijas jisai dar nevaldo, tas vaikas. Kažkaip tai reikia susitarti. Ir nesakyti, kad tu man po to padėkosi, va dabar aš tave su diržu mušu, bet po to tu man padėkosi. Vaikas tos prasmės jisai nemato dar. Jisai deda pastangas, jis nenori dėti tų pastangų, jisai tingi. Aišku, labai lengva nukrypti, kad jisai aptinkti yra labai lengva. Kaip sakoma, piktžolė labai greitai auga, o daržovės ir gėlės netaip greitai auga. Tai va, iš to mes turime pasimokyti ir laviruoti, esam Norvegijoje, mums visada kyla klausimai, kur mums reiškia gauti tos mūsų vaikų gabumų ugdytojus. Norvegai patys sako, mes per mažai reikalaujame, vaikai neištveria sunkumų, per mažai darbo užduočių ir net sparus vaikai pasidaro.
Tai aš tik tai galiu kartoti, kad dar kartą priminti, kad Norvegijos mokyklos dėja ugdo ne talentus, o saugo vaikystę. Ir reikėtų, žodžiu, vaikam nekurti naratyvo, kad Norvegija bloga, jokių būdų, pasakyti vaikam, kad jie nedemonstruotų, kad jiem nuobodu, kad vaikai turėtų tobulėti savo galvoje. Va čia turėjom vieną komentarą, kad jisai, kad davė diferencijuotas užduotis. Ir vaikai turi išmokti socialinės disciplinos, dirbti komandoje. Norvegai yra įsitikinę, kad gabiems ir taip gerai, jie prasimuš, bet kokiu atveju reikia rūpintis silpnaisiais. Tai va čia šitos sistemos yra, jinai labai erzina šitą nuostatą. Mane irgi iki dabar. Bet taip yra. Čia gali erzinti, pavyzdžiui, Norvegijoje, kad labai šalta ir tamsu. Ir ką dabar padaryti? Mes tiesiog turime susitaikyti, kad čia ugdoma yra, kaip sakant, eiliniai žmonės, vidutinės. Jeigu tu nori kažko tai pasiekti daugiau, kažkur tai ugdykis kitur, bet nereikalauk to iš mokyklos, nežemink mokytojų ir nereikalauk to, kas mokykla tau negali norvegišką duoti. Deja. Ta galiu tik tai pasakyti. Tai va. Ir mokykla nėra pagrindinė mokymosi vieta, pasakykit vaikui, tai tik vieta išmokti kantrybės, o tavo tikras augimas vyksta kitur. Vaikai turi nesipykti su sistema, rasti kažkaip tai džiaugsmą ir laikytis taisyklių, neišsišokti, mokytojas ne priešas pasakyti ir mokykla nėra bloga, nes tai yra vieta visiems, o ne tik tai tau, nors turi gabus. Motyvacija turi būti, bet be didžiavimuose. Tai va, tai kur ugdyti kitur? Man atrodo, kad tikrai yra kažkur tai. Rasti galima už pinigus, bet nereikalaukite to mokykloje. Tai vat tą galiu aš pasakyti, aš savo vaikus irgi ten ėjo mano vaikai į karatę, kuriem liepė pirkti juodą diržą, po to nepirkau ir nebeleidau, nes aš sakiau, karatė diržą turi iškovoti. Jo, jam sakė pirkti, sumokėk tiek ir pinigų, gaus juodą diržą, kaip Grybauskaitė. Tada ėjo į tenisą po 2 metų to lankymo už pinigus, jie nepataikydavo į kamoliuką, tai aš irgi tada nustojau nebeleisti tą tenisą. Bet ką aš noriu pasakyti, kad vaikai vis tiek užauga, jie pasitikė savimi, čia gyvendami ir norvegiška sistema duoda saugumą. Tai vat pasižiūrėkime. Vaikai čia yra tikrai patenkinti gyvenimu, reikia suprasti šitą kultūrinę logiką ir jokių būdų nesukurti to naratyvo mes ir jie, kad Norvegijoje čia tu nieko neišmoksi, nes čia yra siaubas ir jeigu pasako kažką tai vat, sumuštinio principų, kažkokią tau pastabą, tai reikėtų pasigilinti, nes kartais supakuota tokia pastaba mokykloje būna į labai gražius žodžius, mandagi labai, bet jinai slepia kartais didelį nesusipratimą. Na ir ką, aš dabar paėmiau tą patį Rybak, žinokit, nors mes ir turėjom komentarą apie jį, kad jisai turi problemų, kažkokių tai žaidžia su Lego ir neužaugęs berniukas, nors jau jam gal 40 yra. Bet aš tik tai teisingai, Ieva, geriausi mokytojai yra tėvai. Sako, nesirūpink vaikų auklėjimo, žiūrėk, kaip pats elgėsi, nes vaikai neklausys, ką tu jam pasakoji, jie tiesiog kartos, ką tu darai. Čia man atrodo, tai Bet žinokite, su norvegiška struktūra, rami aplinka, pagirkime. Tikrai iš tavęs nespaudžia kažkokio tai genijaus. Ir jeigu tu paprastas žmogus, tau čia gerai, jeigu tu genialus, tėvai.
Tėvai turi didelės ambicijas, šeima turi lūkesčius, griežčiau auklėja, daugiau dirba namuose, siekia aukšto išsilavinimo ir turi kryptingumą ir struktūrą. Tai vat išlošia imigrantai, pagal visą statistiką rodo, kad imigrantų jau antroji karta šoka labai smarkiai viršų daug daugiau negu norvegai, baigia aukštuosius mokslus, gauna PhD ir puikiai tikrai gyvena, todėl kad jie turi kitą kultūrą namuose. Tai šitos sudedamosios dalis labai gerai veikia. Na ir pabaigai noriu parodyti dar kitą tokį, kur Wikipedijoje aš radau. Čia jau ne Rybak. Čia mūsų tautos atstovas Lukas Zabulionis. Aš pažįstu šeimą, Vesta Zabulionienė yra vadovė mergaičių choro. Čia Vestos sūnus? Taip. Ir jisai groja saksofonu. Iš muzikų šeimos irgi abudu, tėvas irgi dainuoja labai gražiai ir irgi groja instrumentais įvairiais. Arūnas Zabulionis. Taip, kad mes irgi turim ko pasididžiuoti. Tai vat tiek aš galiu pasakyti. Taip, kad mes tikrai galime čia puikiai, gyventi ir savo vaikus išauklėti, tik tai mes neturėtume pakliūti į tas kultūrinės avarijas, nes tada bus negerai. Tai o mes turime viešinę ir man tai gal tu pristatyk ir parodyk, ką mes įsirašėme. Mes turim viešinę, kaip tik su Daina ruoždamasi seminarui, gal tiesiog pasakysiu, kad Daina ruoždamasi tam seminarui pagalvojo, kas būtų taip logiškai įsikomponuotų į visą loginę struktūrą ir pasikvietėm Vaidą. Vaida yra mokytoja dirbo tiek ir Lietuvoje, tiek ir apie 5 metus Anglijoje dirbo mokytoja ir dabar prieš 10 metų dirbo Norvegijoje. Tai mes 12 minučių padarėm su ją video ir kaip tik galim pasižiūrėti. Taip kad dėmesio į ekraną ir po Vaidos interviu mes grįšim užbaigti laidą. Taip kad pasižiūrim. Ponas ir ponai, ir mes šiandien savo studijoje turime tikrą ekspertą. Labas, Vaida. Sveiki. Papasakok, kur tu čia esi, kurioje vietoje sėdi? Aš esu savo klasiai 7-okų, kaip sakant, po susirinkimų didelių ir turiu minutėlę pabendravimą. Ar Norvegijos mokykloje dirba, ne? Švietimo sistemai? Aš dirbau 5 metus Lietuvoje mokykloje, 3 Londone ir 16 Norvegijoje. Tai tu esi multikultūrinė mokytoja, tu esi mačius tiek lietuvaičių, tiek anglų, tiek ir norvegų. Taip, ir tikrai yra skirtumai tarp švietimo sistemų, turiu pasakyti. Tai būtent dėl to mes tave ir pakvietėm tą pokalbį, mes esame su Daina paruošę tam tikrus klausimus ir labai norėtumėm, kad tu atsakytum mums ir mūsų žiūrovams rūpimus klausimus. Tai Vaida, sakyk, Lietuvoje yra trendas privačių mokyklų trendas. Kaip Norvegijoje? Ar yra privačios mokyklos, ar yra poreikis joms? Yra privačios mokyklos ir yra poreikis joms, bet yra įstatymas, kad privati mokykla niekaip negali dubliuoti valstybinės mokyklos mokymo modelio. Tai privačios mokyklos turi išsirinkti kryptį, tai gali būti tarptautinė mokykla, demokratinė mokykla, mokykla, kuri labai daug mokosi lauke, Montessori mokykla ar Valdorfo humanistinės kryptis. Ta prasme, turi būti labai konkreti kryptis ir turi būti ta pedagogika pripažinta Norvegijoje, kad tu galėtum atidaryti privačią mokyklą. Ir privačią mokyklą renkasi arba labai sąmoningų tėvų vaikai, arba tiksliau tėvai sąmoningi, kurie žino, ką jie renkasi, kodėl renkasi ir ką tai duos jų vaiko ateityje, kažkaip ruošia ateičiai kažkokiai, arba tos šeimos, kurių vaikai neranda savęs valstybinėse mokyklose dėl skirtingų priežasčių, socialinių momentų, mokymosi sunkumų, elgesio iššūkių ir taip toliau. O koks, pavyzdžiui, pagrindinis motyvas būna renkantis privačias mokyklas vietoj valstybinių mokyklų? Dažnai tėvai tikisi didesnio dėmesio vaikui. Vaikas yra jautresnis arba labai kūrybingas, ir aš matau, kad pas mus vaikai tikrai yra labai, kaip pasakyti, aišku, pati Montessori pedagogika, aš dirbu Montessori mokykloje, bet pati Montessori pedagogika yra labai humanistinė ir atsukta į vaiką ir konkretaus vaiko potencialą. Tai čia vaikams, kurie yra be galo kūrybingi ir akademiškai arba silpnoki, arba labai stiprus, tai čia yra labai didelė terpė reikštis ir augti, nes ta pedagogika tą leidžia.
Supratau. O pavyzdžiui, būreliai, ar tai yra populiarus dalykas Norvegijoje, ar tik tai vienetinės šeimos vaikus į būrelius leidžia? Priklauso nuo šeimos, viskas ateina iš tikrųjų šeimos, bet šiaip tai norvegai ir kitaip renkasi būrelius negu lietuviai. Lietuviams yra daugiau tas prestižo reikalas ir jau tą vaiką damušti ten į kažkokių čempionų lygos. Norvegai, pavyzdžiui, muzikos mokyklą arba muzikavimą renkasi ne dėl to, kad vaikas taptų vieną dieną super muzikantų, o dėl to, kad jie žino, jog tai labai padeda vaiko kognityviniam vystymus. Tai smegenys vystosi, multitaskingas, vienu metu spaudžiu pedalą, groju kairę ranką, skaitau natas. Žodžiu, jie renkasi visai kitoks sąmoningumas dėl fizinio aktyvumo, dėl to, kad vaikas turėtų kažkokį hobį gyvenime, kur save iškrauti, pas jis visai kiti motyvai. Ne pirmavimas, ne laimėjimas, o kad žmogus rastų kažkokį dar vieną džiaugsmą gyvenime. Labai geras toks pastebėjimas, ne, kad lietuviai gal daugiau čempionus ruošia būsimus pasaulio, o norvegai tiesiog žmonės su... Tame nėra nieko blogo, bet visi čempionais netampa. O sakyk, Vaida, tu minėjai, kad dirbai Lietuvoje, dirbai Anglijoje, dirbai Norvegijoje. Kaip, pavyzdžiui, norvegiška švietimo sistema yra pritaikyta vaikams su specialiais poreikiais? Tai reiškia, į juos gali eiti, tarkim, ir imigrantų, labai puikiai pritaikyta. ODHD? Labai atsiprašau, kad pertraukiau. Labai puikiai pritaikyta, kaip tik rašinėjau vienai studentai iš vieno universiteto apie įtraukųjį ugdymą visą interviu. 30 minučių ir galiu pasakyti, kad norvegai šitoj vietoje ar Skandinavija gal net tendencija tikrai pirmauja. Mes mokam, mes žinom trūkumus, privalumus to įtraukaus ugdymo ir vaikams su specialiais poreikiais yra čia daug geriau mokytis, negu, pavyzdžiui, Lietuva dar tik pradeda šitą kelią. Ir iš tų užduotų klausimų, ką aš gavau tame interviu, aš suvokiu, kad jie dar nežino, jie nesupranta, kaip reikės dirbti, nes, tarsi patys turi išrasti tą modelį Lietuvoje, kaip mes čia dirbsim dabar su tais specialių poreikių vaikais klasėje, tam naujame modelyje, kuris ką tik buvo priimtas Lietuvoje. Norvegai jau šitą kelią praėjo ir jie dabar tobulina, jie prasideda tas įtraukusis ugdymas labai anksti, jie pradeda stebėti vaikus ir jų poreikius labai anksti ir tas taikymas pagalbos prasideda labai anksti ir tos gairės pasikeitė kažkur prieš 2 metus, kad labai ankstyva pagalba jau net darželyje, jeigu yra kuo tam vaikui padėti. O klausyk, ar tu turi savo klasėje imigrantų vaikų, tie, kurie iš svetimų šalių atvažiavę? Visose klasėse ir visose mokyklose jau yra, gal Osle ten ar didžiosiuose miestuose yra, gal nuo rajonų priklauso, bet tikrai nėra pas mus tik tai ten baltos kažkokios klasės, ar tik tai turim tikrai kokį trečdalį klasės yra ir Lenkai, ir Lietuviai, ir Azijos kraštų, ir Balkanai, visko turim. O sakyk, pavyzdžiui, kokie yra pagrindiniai dalykai, pagrindinės klaidos, kurios daro vaikai arba tėvai imigrantai, kur pavyzdžiui, gali sukelti kultūrinės avarijas, kur nesukalbėjimas gali būti? Mūsų pakeltas tonas arba emocijos laikomos Norvegijoje agresija. Tai jeigu mes eisime ir mokytojai ten dėstysime savo tiesas, ką jinai ten turi kaip daryti su to pakeltų tonu, kaip mes įpratę Lietuvoje, tai pradės mūsų stebėti įkyriai ir pradės svarstyti, ar tikrai mūsų namuose vaikui yra saugu išreikšti nuomonę, nes jeigu aš suaugęs žmogus, visiškai nepažįstamas tai šeimai, turiu taikstyti su to šeimos kažkokiu pakeltų tonu ir kažkokiu tai. Bet ir mes tai žinom, kad mes esame tiesiog emocingi, mes vieni kitus pažįstam, mūsų tautą pažįstamės, mūsų reakcija yra kita, norvegai nepripratę. Ir su jais reikia diskutuoti labai ramiu tonu. Netgi labai kritinėse situacijose, sakyčiau, kad reikia eiti argumentų kalba ir labai ramiu tonu. Tada tu laimi viską, bet jeigu tu tik tai pasiduodi tai mūsų labai tokiai emocijai, gerai nesibaigs ta istorija. Nė vienam nesibaigia ir man, aš irgi turėjau savo kultūrinių kreš ir nesibaigia ir man gerai, mano emocijos. Papasakok biškį apie savo, kiek gali, kas nutiko? Buvo tiesiog labai banali situacija, sūnus laikė dviračio testą, buvom ką tik atvažiavę iš Londono ir tas visas testas buvo norvegų kalba, jokios pagalbos jis negavo, kažkaip ten skaitė, nesuskaitė, tos teorijos neišlaikė, neleido jam, žodžiu, važiuoti to dviračiu, laikyti to važiavimo egzaminą, 3-4 klasė. Ir aš jau visiškai, aš sprogau ir aš galvoju, mes Londone į darbą, aš dirbu toj pačioj mokyklai, kur mokės mano sūnus Ąžuolas, tai važiuodom su dviračiais po pusę valandos pirmyn atgal. Ir staiga Norvegijoje nemoka dviračių važiuoti. Tai aš tikrai nuėjau pakeltų tonų, tai kaip jūs net nepritaikėt anglų kalbą, jokio testo. Žodžiu, ir čia aš su visą tą emociją ir man ta mokytoja žiūri ir sako, jūs esate agresyvi,
aš su jumis šiuo metu tikrai nekalbėsiu. Ir mes galime apie tai pakalbėti, kai mes susirašysim žinutėm ir aš jums paskirsiu laiką. Jūs negalite ateiti prieš mokyklą ir čia emocionuot man prieš pamokas. Ir tai iš tikrųjų buvo neteisinga. Ta prasme, tu turi, Norvegijai tu turi susitarti, tu turi parašyti žinutę. Tada perskaito ten tas mokytas ar ten vadovybė. Tada paskiria tau susirinkimą. Tada jau to susirinkimo tu susirašai argumentus ir ateini argumentų kalba kalbėti, bet ne emocijų kalba. Supratau. Esmė yra pagrindinis patarimas greičiausiai, kad jeigu kad ir emocijos verda, biškai nusiramint, išgerti ramunėlių arbatos, ne, tai man reikėtų. Ir ramiai ateiti pakalbėti, ne? Bet kokiu atveju. Jau kaip bepyktum, argumentų kalba. Supratau. Labai svarbus akcentas. Mūsų tas aštresnis pasakymas gali būti suprastas, Lietuvoje gali būti suprastas kaip mano tiesų pasakymas, o Norvegijoje gali suprastas būti kaip agresija, ne? Taip ir yra suprantama. Mes esame agresyvūs jiems. O sakyk, Vaida, vienas iš paskutinių klausimų. Ar pakankam mokyklose resursų? Ar pakankamai yra skiriama resursų mokykloms? Ir taip ir ne, labai priklauso nuo komunos ir jos turtingumo ir aišku, kaip su tais finansais tvarkosi vadovybė. Labai svarbu yra komunikacija tėvų ir mokyklos ir tų institucijų, kurios tas diagnozes, žodžiu, skiria tiems vaikams, kad labai stebėti reikia. Nes visose klasėse vaikų su specialiais poreikiais ir jų visada buvo ir jų poreikis tų vaikų skaičius tik auga. Ir mes mokytojai, aišku, patirtis labai padeda, pedagoginė patirtis mokytojai labai padeda mokėti tvarkyti su tais vaikais su skirtingais poreikiais ir jų skirtingų mokymosi tempu. Bet ar mes turim pakankamai resursų? Ne, neturim ir ne viena mokykla turbūt neturi optimaliai pakankamai resursų. Todėl reikia su to susitaikyti, kad mokytojas sėdi kartais su 30 mokinių klasėje ir jeigu ten 3-4 turi specialiuosius poreikius, vienas, tarkim, disleksija, kitas autizmą, trečias hiperaktyvumo, kai kuriuose variantuose ir 3 viename, tai yra reikalų. Labai skirtingi dalykai, tu skirtingai turi pritaikyti. Hiperaktyviam vaikui reikia pertraukėlių, autistui reikia labai aiškios dienotvarkės, disleksija vaikui turinčia reikim technologijų ir pritaikytos skaitimo momento ir rašymo momento. Labai daug reikia, bet kai yra patirtis ir įdirbis, tu visą tą susitvarkai, bet jauni mokytojai tai tikrai vargsta ir yra reikalų. Ypač yra reikalų, kai yra kažkokie elgesio sutrikimai ir, pavyzdžiui, vaikas yra dar tik tai diagnozavimo fazėje, tai tada tu tikrai net nežinai, kaip tam vaikui padėti ir ar tai diagnozė, ar tai trauma, ar kas tai yra. Kol tu neįsiaiškini, kas tai yra, labai sunku padėti vaikui, nes tu gali pakenkti. Pavyzdžiui, turėjom vaiką su dideliam baimės atakom, angstanfall. Ir vieni specialistai žemesnio rango rekomendavo vienas metodikas, jau labai specializuotą kažkokį tai centrą, jie pasakė, oi, tik ne šitą, nes tai dar labiau skatina tą ir aną. Ir tai mes kažkaip, kol vyksta tas tyrimo fazės, stengiamės nesimti iniciatyvų ir jau padėti, kaip tu suvoki toj situacijoje, bet laukiam diagnozių ir tada jau veikiam iš tų diagnozių ir tų patarimų, kurie ten duodami. Klausyk, o paskutinis klausimas, ar nepervargstat taikydamasi prie įvairių poreikių vaikų? ADHD, imigrantai, autistai ir taip toliau. Tai, man atrodo, pavargsta visi, bet aš manau, kad mokykla atlieka labai svarbų vaidmenį. Tie vaikai su specialiaisiais poreikiais turi išmokti gyventi visuomeniai, kaip ir visuomenė turi išmokti gyventi su tai žmonėms su tais specialiaisiais poreikiais. Tai jeigu tai nebus daroma mokykla, tai kur dar turi būti daroma? Tu negali izoliacijoje išmokti būti visuomeniai. Tai aš manau, kad pavargsta visi ir šeimos labai pavargsta ir tie vaikai patys pavargsta, tu žiūri į jį ir labai gaila to vaiko, kad neišeina susikoncentruoti, atrodo labai toks gabus vaikas viskam, bet dėl tų koncentracijos tokų praleidžia daug informacijos, nesusideda į tą galvą ir tai visko gaila, bet aš manau, kad mokykla daro labai svarbų darbą, tą vadinamą inclusion įtraukimą, nes kitaip visuomenė nebus sveika būti su tokiais žmonėm ir tie vaikai nebus paruošti būti toj visuomeniai. Tai čia, man atrodo, labai svarbus procesai vyksta. Absoliučiai. Labai protingai papasakoji. Duok paskutinį patarimą tėvams, ką jie galėtų geriau pagerinti gyvenant Norvegijoje, atvažiavus iš Lietuvos ir bendraujant su mokyklom. Ką galėtų padaryti? Man atrodo, reikia nebijoti parodyti, kad aš kažko nesuprantu.
ir sakyti, labai atsiprašau, mes neseniai, gal mes nežinom, aš kartais netgi klausdavau, kiek įdėti į vokelį, pavyzdžiui, kai mano sūnus eina į gimtadienį, ar ne. Tai nebijoti klausti ir nebijoti pasirodyti, kad aš nežinau, nes mes negalim visko žinoti. Ir tai yra normalu. Ir jeigu yra tėvų komitetai mokykloje, yra mokytojai, jeigu jūs nežinot, kaip daryti namų darbus, tai gal tiesiog ir parašyti mokytojai, žinote, mes sėdėjom 15 minučių su to vaiku, mes nesupratom, kaip daryti tų namų darbų. Ar galėtumėt mano vaikui paaiškinti? Aš mielai irgi gaučiau, mielai sutikčiau ateiti ir kad jūs paaiškintumėt man kitą kartą. Tai tas bendravimas yra labai svarbus ir tai parodo, tas mokytojas žino, kur tas vaikas yra, jeigu jis taiga ateina be kažkokių namų darbų padarytų, kad turbūt tėvai negalėjo padėti ar skaitimo ar kažko. Ir tas labai fainas, betarpiškas bendravimas. Pavyzdžiui, man kaip mokytojai labai patinka tėvai, kurie kartais gal parašo per daug žinučių negu per mažai. Pasakysiu nuoširdžiai. Labai gražus patarimai. Ką, ačiū tau, Vaida. Aš žinau, kad tavo pertrauka baigėsi, jau už kelių minučių į klasę pripuls pilna vaikų. Dar kartelį, su jumis buvo pedagogas ekspertė Vaida Zebra, kaip parašyta, ne? Ką, iki pasimatymo ir mes grįžtum atgal į studiją. Čiau. Iki. Nu ką, žavu. Man tiesiog viską pasakė taip, kaip tarsi patvirtindama tą, ką aš sakiau. Nes aš šito interviu negirdėjau ir nesitariu aš su Vaida nieko. Tai va, tai Vaida, tie, kas ką tik prisijungė, aš noriu pasakyti, kad dabar tiesioginis eteris, tai yra 5. webinaras, kaip prisijunginti Norvegiją ir būtent kalbam apie Norvegijos kultūrų skirtumus būtent ugdymo sistemai. Ir vat, tie, kas praleido galbūt visą seminarą, dabar yra virš 50 tiesioginės transliacijos žiūrovų, tas webinaras bus tiek ir galima ir čia puslapyje, tiek ir gyvenu Norvegijoje, o paskui mes sukelsim į Dainos Bogdanienės asmeninį YouTube puslapį. Jau po truputį pradėjom kelti medžiagą, taip kad pasubscribikit Dainą Bogdanienę YouTube'ai ir pamatysit visus webinarus. Nu va, Daina, tai kaip ir sakiau, Vaida labai gražiai pakalbėjo, viską aiškiai papasakojo, turbūt pagrindiniai dalykai, ką reikia išsinešti, kad mes atvažiuojam į svetimą šalį ir ne veltui sako, jeigu atvažiavai į Romą, tai elkis kaip romėnas. Ne išradinėk dviračio svetimoje šalyje, sėskis ant jų išrastų dviračio, važiuok, būk šiek tiek žemiau nuleidęs galvą, jauskis kaip namuose, bet nepamiršk, kad esi svečiuose, gerbk aplinkinius, bendrauk, komunikuok, jeigu neaišku, iškomunikuok tą dalyką. Man labai patiko, ką pasakė Vaida, kad jinai mokytoja dirba, jinai mato tuos dalykus, jinai bendrauja su tėvais ir patarimas jos pagrindinis, kad jeigu ko nesupranti, iškomunikuok tą dalyką. Nes tik kiti suaugę žmonės supranta, kad tu atvažiavęs, kad tu integruosi, bet jeigu tu tyli, tada tu duodi galimybę kitam žmogui prisikurti istorijų apie tavo kažkokį tai galvojimą. Ir ne visados žmonės pataikys į tai, ką tu galvoji, bet jeigu tu pasakysi, tada žmonės supras. Taip, pagrindinis mūsų patarimas yra kalbėkit. Ane? Taip, bendradarbiavimas su mokykla ir nepatarčiau būti tom super mamytėm, kurios kažko reikalauja, kaip Vaida irgi paaiškino, kad taip nereikėtų daryti, nes tikrai bus problemos. Tai tiek. Nu ką, ponia Simonai, aš labai džiaugiuosi, kad jūsų yra tiek daug, paspauskit laikus, biškit, pakelkit mūsų šitą transliaciją, pasidalykit gal savo formose ir mes turim labai didelį prašymą, jeigu jums patinka turinys, čia yra tokia nuoroda, Buy Me a Coffee, čia galima palikti tipsų, mes kur darom tiesioginę transliaciją, būtent yra profesionali programa, jinai šiek tiek kainuoja mėnesinis abonementas, jeigu mes kažkiek tai surinksim, tada mes tą surinkimą skirsim transliacijos apmokėjimai, ir taip galėsim jums daugiau padalinti gero turinio. Ponas ir ponai, dar kartelį su jumis buvo Mantas Simaitis ir mūsų žalioji su profesionaliu mikrofonu. Tavo balsas net už Ingos Valinskienės biškai gražesnis, dabar žinok. Daina Bogdanienė. Taip kad ačiū visiems labai. Labai tikiuosi, kad prisidėsit prie mūsų turinio pasidalindami, pakomentuodami, paspausdami laiką. Čia 3 dalykai yra labai svarbus. Taip, kad sekit mus ir kada susitinkam kitą kartą, Daina? Už 2 savaičių? Už 2 savaičių, antradienį. Apie ką kalbėsim? Nu, aš galvoju, kad apie Barną Varną dabar jau reikėtų pakalbėti. Va, taip, čia yra dar viena priežastis, dėl ko jums reikia sekti mus ir mūsų veiklą. Taip, kad ačiū dar kartelį labai, mūsų komentarai pasipylė, turim net 2 komentarus, sako Sonata, sėkmės ačiū, ir Reta sako ačiū visiems labai.
Nu ką, ačiū visiems labai ir iki pasimatymo. Už 2 savaičių kalbėsim apie Varną. Čia. Iki.